Sveiki visi, jūs nekromo kanale. To pačio nekromo, taip, to pačio, kuris žaidžia žaidimus, bet šiandien pas mus bus biški kitoks ampuha. Taigi, šiandien mes kepsim užpiltinį varškės su obuoliais pyragą. Tam mums reikės 400 gramų miltų, 500 gramų varškės, cukraus, 3 kiaušinių, pusės litro kefyro, 2 obuolių, druskos, sviesto apie 100 gramų ir kepimo miltelių. Na, o dabar pradėkim. Tai dabar mes plaksim kiaušinių. Ir mes gerai plakom. Ir plakom, žinoma, su cukru. Toliau supylėm kefyrą, įdėjom varškės. Įdėjom šaukštelį druskos ir 2 šaukštelius kepimo miltelių. Ir dabar vėl čia kažkas iš druskos matyt papuolė. Tuoj pagausim. Reiškiasi, kaip sakiau, 2 šaukšteliai kepimo miltelių, šaukštelis druskos ir jau plakom. Dabar dedam miltus. Dedam ne visus iš karto.
dabar šitą masę supilam 100 gramų lydyto sviesto. Ir kaip matot, gavom tokią kaip kremas tešlą. Dabar reiškia, įsimam 0,5 kg varškės, vieną kiaušinį ir šaukštą cukrų. Varškę įmam va tokią va, čia speciali kepiniam 7%. Dabar visą tai pamiksiu. Na, o dabar mes jau pradedam formuoti patį pyragą. Kaip matot, supjausiu stebuliai. Reiškia, įmam tešlą. Ir šiek tiek jas išpilam. Va, mūsų tešla formoje. Dabar reiškia, dabar paskirstom varškę. Tai jau varškė paskirstyta ir dabar reiškia, dedam obuolius. Dėt galit, bet kaip jums patinka. Aišku, galima daryti biškį kitaip, tai yra dalį tešlos supilti į apačią, tada dėti varškę ir obuolius ir kitą dalį varškės su, oi ne varškės, atsiprašau, tešlos supilti ant viršaus. Aš darau taip. Šį kartą pabandysim taip, kas gausis. Čia biškutį jas taip. Čia trūksta. Čia va trūksta. Jau taip paskirstom, kad jie daugmaž vienodai būtų, ne? Va. Jos galima kažkiek, aišku, į paspausti, kad jie biškį tą tešlą įlystų, bet nebūtina, nes tešla kils, ir vat jie reiškiasi su eisi tą tešlą. Na štai, patį pyragą mes suformavom. Štai kaip jis atrodo. Ir štai mūsų rezultatas. Sakant.
va toks išėjo mūsų pyragas, kaip matote. Aš jį kepiau. Pagal receptą jį reikia kepti 180 laipsnių temperatūroje 40 minučių. Aš jį kepiau 220 laipsnių temperatūroje apie valandą. Nes mano morka ten visai tokia gera. Ir štai va, mūsų rezultatas. Kągi, toks buvo mano pirmasis video. Nepykit, kad vietom buvo gal ne visai gerai. Dėl kad maišyti tešlą vieną ranką, kitą ranką laikyti kamerą ir panašiai. Nelabai patogu. Na, o toliau žiūrėsim, bandysim keisti kažką. Tai jeigu bus norinčių žiūrėti. Skanaus jums, kuo geriausios sveikatos ir kuo geriausios jums sėkmės. O dabar iki. Su jumis buvo Nekromas ir mes nufilmavom pirmą video iš serijos gaminam namuose. Iki.